Čia ne džiaugsmas, čia nežinau, kas toksai. Kažkokias skraidimas, kažkoks žemės, kojom žemės nelietimas ar kažkas. Tas buvimas, visas tas laikas, kol čia esu, yra kažkas nežemiško, tai yra, kaip suprantu, kažkas dangiško, kažkas... Gerai. Vienu žodžiu, yra galimybė, nuostabi galimybė pabūti tarsi kažkokiam sapne, pabūti Dievo buvime, palikus savo gyvenimą, kasdienybę, palikus pasaulį. Labai geras laikas stovyklai pasijaus tarsi būtum iš tiesų, jau dabar būtum dangaus karalystėj. Noriu pasakyti, kad tai, nu, atvirai pasakysiu. Turiu kažką, kas mane leidžia laisvai garbint, laisvai šlovint, laisvai atsiverti. Ir prašau Dievo, kad Dievas parodytų, kad Viešpats parodytų, kad jis išgydytų nuo to, bet konkrečiai negaliu, dar nežinau, dar Dievas neparodė. Bet žinau vieną dalyką, kad niekas nevyksta veltui. Žinau vieną dalyką, kad ne, kaip Kristus yra pasakęs, ne jūs mane įsirinkot, bet aš jūs įsirinkau. Ir kiekvienas, kuris čia esate, noriu pasakyti tai, ką aš pats suprantu ir suprantu, kad apie kiekvieną iš jūsų, kad ne jūs čia esat suplanavę, ne jūs čia esat nusprendę būti toj stovykloj, bet Dievas nusprendė, kad jūs čia būtumėt. Ir Dievas jūs įsirinko. Ir Kristus toliau kalbėjo, įsirinkau tam, kad eitumėte ir neštumėte vaisių. Vadinasi, jūs esate čia ne tam, kad tik kad pabūtumėt, kad gerai laiką praleistumėt, bet kad yra tas pirmas žingsnis, galbūt kai kam gal yra tas įslengstis, ta riba, kurią jūs peržengsit ir anksčiau ir vėliau Viešpats parodys, dėl ko jūs esate čia, dėl ko Viešpats jūs atsirinko ir kokį kelią jums Viešpats yra paruošęs. Tai aš suprantu, kad man tai yra ir suprantu, kad ne tik man, bet kiekvienam tai yra. Džiaugiuosi kiekvienu. Džiaugiuosi broliu Martinu. Aleliuja. Garbė Dievui.